Šventuoju prisikėlimu.
Jisai aiškino jiems,
prisiartino prie kaimo, į kurį mokiniai keliavo, o Jėzus dėjosi einas toliau. Bet jie privertė jį pasilikti prašydami. Pasilik su mumis, jo vakaras arti, diena jau pasibaigianti. Tuomet jisai užsuko pas juos. Vakarieniaudamas su jais prie stalo, paėmė duonos, sukalbėjo laimindamo maldą, laužė ir davė jiems valgyti. Tada jų akys atsivėrė ir jie pažino Jėzų, bet jisai pranyko jiems iš akių. O jie kalbėjo, argi mūsų širdis nebuvo užsidegusios, kai jisai kelyje mums kalbėjo ir atvėrė gražų prastą. Jie taip pat pakilo nuo stalo ir sugrįžo į Jeruzalę. Ten jie rado 11 su savo draugais, kurie sakė, tai tiesa, Viešpats prisikėlė ir pasirodė Simonui. O jie papasakojo, kas jiems atsitiko kelyje ir kaip jie pažino Jėzų, kai jisai laužė duoną. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau. Dabar kelios mintys apie šiandieną Dievo žodį ir manausia mokinių istorija yra gan gerai žinoma. Man atrodo, gerai žinoma dėl to, kad jinai yra gan vaizdingas pasakojimas ir tai būtų mums nesunku įsivaizduoti du mokinius einančius, keliaujančius, besiginčiančius. Ir galbūt ir paveikslą vieną kitą esą matę, kaip Jėzus šalia mokinių eina ir kaip aiškiai jiems rašto prasme, arba kaip mokiniams atsivėrė akis, kaip atvažino į Jėzų. Ir visa ta istorija, jinai ypatingai yra naudojama, nežinau kaip žmonėms, kurie važinčių gal nėra atsakingi už ugdymą kitų žmonių, bet kas dalyvauja kokiuose ugdymo seminaruose, ar kokį jauną studentą, klieriką, ar brolį ugdyti, ar kandidatą, kuris svarsto apie pašaukimą, tai dažnai yra taikoma būtent metodas, kuris yra būtent Emauso mokinių, kad tas, kuris nori papasakoti apie tikėjimą, apie Jėzų, apie rašto prasme, turi kartu keliauti su tuo žmogum, kurį lydi. Ir man tai primen, aišku, psalmės reikės negėduojant Viešpatie, man rodėsi kelią, kuris į gyvenimą veda. Tai man primen, kad mes esam kaip bažnyčia, esam keliaujantį bažnyčią, nestatišką, ne įsipatoginus kažkur, tai nusėdus, sėsinį gyvenantį, bet esam bažnyčia, kuri yra ieškanti, besiginčianti. Bet besiklausanti ir, aišku, beklausinėjanti, beklausinti įvairių klausimų. Ir tai turėtų mums visiems, aišku, kelti įvairias mintis, nes dažnai savo gyvenime galim pastebėti tokį dalyką, kad kai susitinkam netikinti žmogų, abejojantį žmogų, ar savo giminės tarpę, ar draugų tarpę, arba gal net ir kokiai nors evangelizaciniai iniciatyvai, tokiai kaip Alfa kursas, dažnai yra nors mums, ypač kas neseniai atsivertę, arba laiko save atsivertusių, įtikėjusių žmogum, dažnai tokie žmonės yra labai karšti, dažnai yra pagunda tokį žmogų indoktrinuoti. Tai reiškia, išpilti kaip su kibiru visą bažnyčios mokymą, taisyklės, dogmas, apie pasniką, apie kokią nors tai praktiką bažnyčios, ar savęs įsižadėjimą, ar net ir bažnyčios tiesas, kartais mes kaip sušiukaliuoti žmogaus galvą, į to ieškančio žmogaus galvą. Ir ar širdį net. Ir galvojam dažnai, kad mes taip pasieksim žmonės ir juos atversim, padarysim juos katalikais, svarbiausia.
šiandienos Dievo žodis jisai mums rodo tokį dalyką, kad mes esam pašaukti kelionį. Kaip tie mokiniai, mes nepamirškime, vis dėlto esam ne Jėzaus vaidmenį, bet esam tų mokinių vaidmenį, kur tie mokiniai yra būtent pasimetę. Jie yra Jėzaus mokiniai, mes nežinom jų vardo, tų mokinių, galbūt jie buvo iš tų 72 mokinių, kuriuos Jėzus buvo paskyręs eiti su jomis į kaimus, galbūt buvo dar kokia nors, bet tai buvo Jėzus mokiniai, kurie tikėjo Jėzų, kurie pasitikėjo ir sako, mes tikėjomės, kad jis atpirksės Izraelį. Jie jau turėjo savo versiją tikėjimo, kaip viskas turėtų būti, kaip dažnai mes tą turim tą versiją, bet tas tikėjimas buvo tarsi sugriuvęs. Jie įėjo į Emausą, kodėl jie tenėjo, todėl kad praktiškai buvo pradėję mokiniai išsiskirstyti, nusivylę savo mokytojų, pasimetę, nežinantis. Ir būtent tada, kai jie buvo tokioje situacijoje, bet aišku, jiems buvo aktualu, jie ginčijos, jie aiškinos tos įvykius, kurie įvyko, buvo matyti didelis ir nerims, ir nežinia. Ir būtent tada, prie jų prisiartino Jėzus. Mes galime pagalvoti, ar Jėzus prisiartino tada, kai aš viską žinau, kai aš žinau visus atsakymus ir visus gyvenimo klausimus, ar Jėzui mėliau ateiti prie to pasimetusio žmogus, prie to klausimčio, ieškančio, beklausinėčio, besikinčiančio žmogus, kuris nori žinoti tiesą, kuris nori sužinoti, kas buvo pasakyta apie Jėzų, kas buvo išpranašauta šventam rašte ir ieškodams tuos tiesos, jisai, aišku, sulauk Jėzaus palydos. Ir tai yra mūsų tikėjimo gyvenimas. Tikėjimas tai nėra tik tai mūsų pasiskaitimas tam tikrų teorinių žinių, bet yra mūsų kelionė per gyvenimą. Tuo keliu, gyvenimo keliu, kuris Viešpačiu padeda atvedant mumis į amžinę gyvenimą. Mes aš dar girdėjome vieną dalyką, kad Dievo žodis mums kalba apie tai, kad tam pavėlykiniam laikotarpiai kažkaip mokiniam labai dažnai yra primenama senovė. Nu, ta senovė tai reiškia Senasis Testamentas. Nes iki tol galbūt jie gyvendami su Jėzu, vaikščiodami su Jėzu, klausydamiesi jo mokymo, jo pamokslo, jie matė vienokį Jėzų, matė ir ženklus, matė jo stebuklus, buvo momentai, kada jie jo įtikėjo. Bet dabar ypatingai yra primenams šventas raštas, tas, kurio žydai gyveno ir dabar gyveno. Ir būtent, ką mes vadinam Senuoju Testamentu, kad jie atpažintų, kas yra Jėzus. Kad Jėzus yra ne iš mėnulio nukritęs veikėjas, staiga atsiradęs iš niekur, bet kad jis būtent yra tas išpranašautas ir nuo amžių lauktas Mesijas. Kad jis turėjo iškentėti, turėjo numirti, turėjo prisikelti, kad viskas yra šventajame rašte jau išpranašauta apie Jėzų. Ir tai duot mokiniams galimybę patikėti prisikėlusiu Jėzų, susitikti. Tai mes irgi savo tikėjimo kelionį galbūt, kai esam pasimetę kaip tie mokiniai, dažnai eidami pirmin, galbūt ir nematom didelių prošvaisčių, galbūt nematom tų greitų rezultatų, galbūt galvojam, kad tas tikėjimo gyvenimas kartais sunkus yra,
suprasti, o kaip pažinti. Kaip pažinti tą šventą raštą vietą, kaip pažinti. Ir tada Jėzų, beskaitant šventą raštą, kaip susitikti ar Jėzų. Ir aišku, mes per gyvenimą, kai einam kaip bažnyčia, nes irgi suprantam, kad tas pavadinkinis laikotarpis, ypač šventus krikštą, nauja krikščių, krikštą, naujų krikščionių gimimą dangaus karalystėje. Tai žinom, kad tas laikotarpis yra skirtas ir bažnyčiai, kad mes kaip bažnyčioj nesam po vieną, bet kaip tie mokiniai einam kartu. Ir esam visiems gyvenimo iššūkiams, esam kartu ir kaip Jėzus sakė, kur du ar trys susirinkė mano vardu, ten ir aš esu jų tarp. Kad mes kaip bažnyčia irgi stengiamės pažinti Dievo reiškimą. Ir man tai priminė dar priklausant šiandien Dievo žodį ir net ir bažnyčios tą teologinę istoriją, kada pirmieji krikščionys, neturėdami dar jokių dogmų, jie bandė suprasti tą reiškimą, pavyzdžiui, apie Jėzaus prigimtis, kad Jėzus yra ir Dievas, ir žmogus, bandydami suprasti apie šventąją dvasę, vėliau, kas yra šventoji dvasė, kas jinai yra apie veikėjas. Ir mes matom tą bažnyčios norą, pažintą apreiškimą ir įtvirtinti tikrą tikėjimą, bet tai irgi yra kelionė. Ir mes šiandien bažnyčiai galbūt irgi daug klausimų keliam apie savo tikėjimą ir viešpats klydi bažnyčia per visus amžius. Ir ypač mes, kai einam link sekminių šventės, tai mes suprasim, kad esam lydimi viešpaties Jėzaus prie šventąją dvasę, kad kai gyvenam dvasinį gyvenimą šventoje dvasė, tai į mūsų širdis yra apreiškimas Jėzų. Mes pažįstam Jėzų ir atpažįstam Jėzų ir esame bažnyčioje. Bažnyčioje ne tik kaip pastatai, kurį šiandien negalime ateiti, bet esantį Jėzų savo bendruomenį, esantį Jėzų kaip mistiniam jo kūne, Kristos kūne bažnyčioje. Tikiuosi, kad tai yra ne per daug sudėtinga, ką aš kalbu, gal kažkaip kai kam ir naujai atrodo, bet svarbiausia, kad kai mes ieškom Jėzaus, kai mes keliaujam kelionę ne su savo užtikrintumu, kad aš viską žinau, viską moku, kaip sakydavo senolė, nu priatku, pariatku, viskas tai buvo, niekas čia nesikeis, arba kaip radom, tai paliksim, viskas tarsi statiška, tai mes žinom, kad tas toks tikėjimas jisai neuždė mūsų širdžių. Jisai yra kaip tradicija, brangi tradicija, graži tradicija, bet tam tikra prasme tai yra stovintis vanduo. Tai tradicijos yra geras dalykas, jeigu mes jas mokam laikyti savo tokį kaip kompasą, kad mes nenugrybautume į šalį, nepaklystume kažkur, bet vis dėlto mokiniams užsidegė širdis, kai Jėzus buvo su jais kelionėje, kai jis kelyje kalbėjo ir atvėrė rašto prasmę, kai buvo keliami klausimai ir buvo pirmiausiai ne visko žinojimas, o klausimasis, kai žmonės norėjo pažinti, suprasti, kas yra įvykę to Jeruzalėje, kas atsitiko su to Jėzų Nazariečiu, jiems užsidegė širdis. Ir kaip dažnai galima galvoti, mūsų tikėjimą, net ir mūsų tikinčiųjų tarpą, kur būna dažnai net ir per atlaidus pilnas bažnyčios, ar per įvairius krikščioniškus renginius, pilnas salės, kiek iš tikrųjų yra degančių širdžių, kiek yra degančių širdžių iš tos meilės, viešpačiui
Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Dievu. Ir ji visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išvarymo nužengė iš dangaus. Šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kaip šventajame rašte išpranašauta, trečią dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Dievo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusių į teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasią, viešpatį gyvybę, kylančią iš Dievo ir Sūnaus, su Dievu ir Sūnumi garbinamą ir šlovinamą, kalbėjusią per amžius. Tikiu vieną šventą visuotinę bažnytinę bažnyčią, pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusių prisikėlimų ir būsimą amžiną gyvenimą. Brangūs broliai ir seserys, minėdami Kristaus prisikėlimą iš numirusių, karštai maldaukime viešpatį prikelti žmoniją kilnesniam gyvenimui. Kristaus išgirstimus, Kristaus išklausymus. Meldžiame prisikėlusi Kristų, kad stiprintų bažnyčios vadovus ir padėtų jiems savo pavyzdžių vesti žmoniją į šventesnį gyvenimą. Kristaus išgirstimus, Kristaus išklausymus. Meldžiame prisikėlusi Kristų, kad padėtų žmonėms geriau pažinti jo mokslą. Kristaus išgirstimus, Kristaus išklausymus. Meldžiame prisikėlusi Kristų nusidėjėliams dvasios atgimimo malonės. Kristaus išgirstimus, Kristaus išklausymus. Meldžiame prisikėlusi Kristų, kad atšalusius tikinčiuosius uždegtų naujų uolumų. Kristaus išgirstimus, Kristaus išklausymus. Meldžiame prisikėlusi Kristų, kad ir mes patys labiau siektume šventumą. Meldžiame už visus, kurie žadėjo melstis, kurie išgyvenė įvairius sunkumus, ligas, negandas, neviltį, pasimetimą, galbūt kiekvienos mokiniai, kurie nežino atsakymų, meldžiame viešpatie prisiartinti prie visų, kurie sprendžia įvairias gyvenimo krizės, iššūkius, ligas, meldžiame už epidemijos sustabdymą, už visus medikus, darbuotojus, medicinas už visus ligonius. Kristaus išgirstimus, Kristaus išklausymus. Minėdami gyvybės dieną šiandien meldžiame išsaugo visus žmonės išganimo keliai, ypatingai nekaltas, ką tik prasidėjusias gyvybės, apsaugo nuo aborto nuodėmės. Meldžiame viešpatie už kūdikėlius, už vaikus, kurie išgyvena savų sunkumų ir savų kryžių. Meldžiame už tuos, kurie jaučiasi neišklausyti, vieniši, seneliai, ligoniai, meldžiame viešpatie, kad visų žmonių gyvybė būtų vertinama, kad kiekvieno žmogaus orumas būtų atstatytas ir pripažintas. Kristaus išgirstimus, Kristaus išklausymus. Meldžiame už Liudą, už Rožę, Česnūrą, Madauskų, Udauskų gimines, jų artimuosius. Kristaus išgirstimus, Kristaus išklausymus. Mirtį nugalėjęs išganytojau, prikelk pasimirusius ir pažadink apskundusius, kad visi vieningai eitume tavo nubrėžtais keliais ir pasiektume amžinį gyvenimą danguje, kur tu gyveni ir viešpatauji per amžius.
stabdo mūsų kritimą, tai vadinasi, galime nusimti parašiutą. Ar teisinga, kad jis yra. Tai mes taip kartais galvojame, kad dabar buvo karantinsame, pristabdė kritimą, tai dabar galime nusimti parašiutą. Mes noriu priminti, kad vis dar krenta. Karantino sušvelninėms tai nėra karantino panaikinėms. Tikrai neatsipalaiduokim, neatsipūskim. Nežinau, kad daug kam atsibodo sėdėti, noris važiuoti, noris bendrauti. Nepamesim galvos, kad neatsisuktų tai mums tokių dalykų, kad liksim užrakinti namuose dar kelis mėnesius. Tai geriau jau pakentėti, kol visai viskas pasibaigs. Aišku, sveiką protą nepamesti, ne vien tik raidės laikytis, bet turim tikrai saugotis.